Kėdainiai – daugiakultūris miestas, kuriame veikia dvi katalikų bažnyčios, trys žydų sinagogos, musulmonų minaretas, evangelikų reformatų ir evangelikų liuteronų bažnyčios. Ir visi skirtingų tikėjimų žmonės puikiai sutarė, gražiai sugyveno, gerbė vieni kitų papročius. Todėl ir mes norėtume papasakoti ne tik apie katalikų bažnyčias. Ant kalno, Kėdainių miesto centre, stovi evangelikų liuteronų bažnyčia. Šią bažnyčią kėdainiečiai prastai vadina vokiečių bažnyčia arba kirche, nes apie ją praeitėje telkėsi visa Kėdainiuose gyvenusių vokiečių kultūrinė ir tautinė veikla. Yra sena ir buvusi kadaise didelė liuteronų parapija. Bažnyčia jau skaičiuoja ketvirtą šimtą metų. Po to praeitie tai buvo gana didelė bažnyčia, tai kurioje priklausė apie 1500 žmonių. Tačiau baigiantis antram pasauliniam karui praktiškai visa parapija migravo į Vokietiją, kadangi daugumą parapiečių tuo metu sudarė vokiečių tautybės žmonės, kurie Kėdainiuose buvo įsikūrę dar nuo Radvilos laikų. Jiems buvo suteiktos gan geros teisės įsikurti Kėdainiuose, vystyti savo amatus. Taip jie pasistatė bažnyčią, įkūrė parapiją. Ir nepaslaptis, kad kėdainiečiai ir šiandien dar liuteronų bažnyčią Kėdainiuose vadina vokiečių. Riekam, jeigu svečiai atvyksta iš kur toliau ir nori pasiklausti, kaip nuvažiuoti į liuteronų bažnyčią, tai dar ne vienas kėdainietis nustemba ir arba supainioja, nukreipia reformatų bažnyčią vadinamąją Kalvinų. Tačiau jeigu patikslina, kur vokiečių bažnyčia, tuomet praktiškai visi žino, kad tai bažnyčia ant kalnių, kur mėbės kairė. O šiuo metu parapija yra labai nedidelė, skaičiuojant visus parapijos narius, kurie gyvena Kėdainių mieste, užmiestyje ir netgi Jonavoje yra dvi šeimas. Tai yra apie 40 žmonių, skaičiuojant su vaikais. Istorijos šaltinių duomenimis 17 amžiaus pradžioje Kėdainiai priklausė vyriausiam Lietuvos kariuomenės vadui kunigaikščiui Kristupui Radvilai, kuris, būdamas aršus reformacijos šalininkas, stengėsi, kad mieste įsikurtų evangelikai reformatai, kalvinai ir evangelikai liuteronai. Todėl kvietimo raštus daugiausiai siūsdavo į tą šalis, kuriuose evangelikai būdavo persekiojami oficialiosios Romos katalikų bažnyčios. Vokiečiai apsigyveno netoli dvaro naujame miesto rajone, tada pavadintame Jonušava. Jie įsteigė liuteronų parapiją, kuriai Kristupas Radvila padovanojo nemažą sklypą bažnyčiai, klebonijai ir mokyklai pasistatyti. Pirmoji medinė bažnyčia buvo pastatyta 1638 metais. Pati Kėdainių liuteronų bendruomenė tuo metu ganėtinai sparčiai augo, kadangi maždaug apie 1634 metus jau Kėdainiuose buvo apie 80 evangelikų liuteronų šeimų. Kasgi skatino juos čia atvykti? Tai tokia, sakykime, lanksti kunigaikščių Radvilų politika. Kristupas Radvila atleisdavo visus atvykėlius, vokiečius, liuteronus, atvykusius į Kėdainius, atleisdavo 10 metų nuo mokesčių. Kita vertus, to meto žmogui, kurio gyvenimas sukosi apie bažnyčią, buvo labai svarbu, kad jis turėtų savo tikėjimą maldos namus. Taigi, Kėdainiai buvo protestantiškas miestas, Kėdainių miesto bendruomenės pagrindą sudarė evangelikai reformatai, todėl jiems ganėtinai artimi ir giminingi evangelikai liuteronai galėjo čia jaustis ganėtinai laisvai. Ir todėl jie čia, matyt, mielai atvykdavo. Pastačius medinę bažnyčią, iš karto liuteronai pastebėjo, kad ji bus aiškiai jiems per maža. Ir todėl pradėjo rinkti rinkliavas nuo jos mūrinės bažnyčios statybai. Beje, kėdainiečių stovai vykdavo netgi į tolimus Vokietijos miestus, kaip Hamburgą, Kvedlinburgą. Ir matyt, tų pinigų rinko nemažai, todėl kad apie 1650 metus
jau buvo nemažai pastatyta ir naujosios mūrinės bažnyčios. Ši bažnyčia buvo užbaigta, naujoji mūrinė bažnyčia buvo užbaigta 1672 metais. Na, įdomu tai, kad šitos bažnyčios užbaigimo ir pašventinimo proga 1672 metais tuometinis Kėdainių evangelikų liuteronų bažnyčios kunigas Heinrichas Johansenas parašė tokį traktatą, skirtą tuometiniai Kėdainių savininkai Liudvikai Karolinai Radvilaitei, apie tai, kaip reikėtų valdyti, sakykime, savo valdas ir šalį. Tiesiog tam buvo labai nemažai patarimų, kadangi Liudvika Karolina tuo metu buvo dar jauna. Iš tikrųjų įdomu, ar nieks nežino, ar atsižvelgta buvo į tuos patarimus, nes, sakykime, dabartinė mūsų valdžia nelabai atsižvelgė į žmonių patarimus, o tuo metu galbūt ir atsižvelgdavo. 17 amžiaus viduryje ir 18 amžiaus pirmojoje pusėje Kėdainių liuteronų bendruomenės rankose buvo visa medicina ir farmacija. Visi medikai Kėdainiuose buvo vokiečiai. Vienas iš jų – garsusis Adomas Freitegas, karo inžinierius, tvirtovių specialistas, filosofijos ir medicinos mokslo daktaras, asmeninis Jonušo Radvilos gydytojas. Jis čia Kėdainiuose gyveno, iš Kėdainių važinėdavo į Biržus tikrinti, inspektuoti Biržų pilies atstatymo darbų. Ir čia mirė 1650 metais ir yra palaidotas Kėdainių liuteronų bažnyčioje. Ten jam yra sienoje skirtas antkapis. Taip pat galima būtų paminėti tokius gydytojus kaip Fabricijus. Labai garsus buvo gydytojas ir apskritai tokia iškilė asmenybė Jonas Majus, kuris buvo ne tik gydytojas, tačiau vadinamas šaltiniuose karališkuoju sekretoriumi ir Jonušo Radvilos buvo paskirtas instigatoriaus tarnybos nariu. Tai buvo tokia tarnyba, kuri buvo įpareigota dvaro tikrinti, kaip Kėdainių miesto magistratas atlieka savo funkcijas, ar nepažeidinėja miesto teisių ir laisvių. Ir netgi, sakykime, 18 amžiaus pradžioje pati Kėdainių vaistinė buvo perduota Kėdainių evangelikų liuteronų bažnyčiai, ir tai buvo kaip ir tos bažnyčios nuosavybė. Taigi matome, kad iš Vokietijos ir Prūsijos atvykę evangelikai liuteronai dažniausiai būdavo aukštos kvalifikacijos žmonės. 17 amžiaus viduryje Jonušava tapo atskiru, kaip istorikai sako, miestu mieste. 1647 metais kunigaikštis Jonušas Radvila leido vokiečių bendruomenės vyresnejam turėti savo atskirą antspaudą su I raide, kuri buvo vardu Jonušas inicialas lotynų kalba. O 1648 metais valdovas Vladislavas Vaza patvirtino atskirą savivaldą Jonušavai. Na, tai buvo toks antras atvejis žinomas Lietuvos teritorijoje, po Trakų, kur 15 amžiuje buvo dvi atskiros krikščionių ir karaimų savivaldos. Na, abidvi savivaldos turėjo savo atskirus herbus, antspaudus, ir, sakykime, visi Kėdainių miesto dokumentai turėdavo būti patvirtinti abiejų miesto antspaudais, kadangi abudu magistratai posėdžiaudavo toje pačioje vienoje Kėdainių rotušėje. Na, šaltiniai atskleidžia tam tikrą koliziją, nesutarimus tarp abiejų miestų, nes senieji Kėdainiai dažnai mėgdavo skriausti naujosios Kėdainius. Ir yra žinomi atvejai, kada Kėdainių magistrato atstovai yra uzurpavę Jonušavos antspaudą, neduoda jiems antspaudą, vadinasi pajamos už antspaudo padėjimą, o tai buvo įkainuojama. Kiekvienas antspaudo padėjimas ant dokumento kainuodavo tam tikrus pinigus, žodžiu, ir tokiu būdu Jonušava negaudavo pajamų. Tai dažnai jie skusdavosi kunigaikščiams Radvilams. Ir yra žinoma, sakykime, Boguslavas Radvila 17 amžiaus antroje pusėje yra nurodęs, kad būtinai vokiečių bendruomenės vyresnėjimą atiduoti jų antspaudą. Na, kartais, kad būtų patogiau ir greičiau, tai buvo naudojamas jungtinis abiejų miesto antspaudas, kuriame buvo ir Kėdainių, ir Jonušos miesto herbai panaudoti viename antspaude. 1649 metais rugpjūčio mėnesį buvo padėti pamatai naujai mūriniai bažnyčiai, kuri buvo baigta statyti ir pašventinta 1679 metais. Tačiau jos bokštas dėl epidemijų ir karų iškilo
tik 1714 metais. 1825 metais bažnyčia kapitaliai suremontuota. Po šio remonto sakralinio pastato išorinės formos vėliau jau nebebuvo keičiamos. 19 amžiaus pirmoje pusėje Kėdainių ir aplink Kariogalą esančiose parapijose buvo apie 1500 liuteronų. Vokiečių kilmės žmonių. Na, tai dažniausia būdavo kažkokie pareigūnai, žmonės, kurie užsiminė finansais, mokytojai, tai vėlgi dažniausia kvalifikuoti žmonės buvo ir garsių dvarininkų, kaip von Berkenų, Altenbokomų, Bodendorfų giminių palikuonių mūsų kraštuose. Na, o liuteronų bažnyčios ir liuteronų bendruomenės, senosios bendruomenės pabaiga, tai yra praktiškai 20 amžiaus 5 dešimtmečio pradžia, prasidėjus antrajam pasauliniam karui, kuomet sovietai ir nacijai buvo labai geri draugai. Iki prasidėjant sovietų nacijų karui buvo leista visiems Kėdainių liuteronams repatrijuoti į tėvynę. Ir mūsų muziejaus fondas yra nuotrauka, kurioje matome paskutinį Kėdainių parapijos, liuteronų parapijos kuniką Paulių Titelbachą, grafų Kėdainių savininko sūnų Nikolajų Totlebiną su žmona ir dar didelė grupė Kėdainių gyventojų, kurie nusifotografavo prie savo gimtosios liuteronų bažnyčios prieš išvykdami į Vokietiją. Prasidėjus sovietų nacijų karui buvo sugrįžęs kunigas Paulius Titelbachas, kurį laiką matyt čia kunigavo. Aplink bažnyčią buvo laidojami beje ir 1941-1942 metais buvo laidomi Wehrmachto kareiviai žuvę netoliese buvusiose mūšiuose. Na, o 1944 metų Liepos pabaigoje, jau artėjant sovietų kariuomenį, Raudonai armijai, Paulius Titelbachas nebegalėjo patekti bažnyčiai, jis pasimeldė prie bažnyčios durų ir išvyko visiems laikams į Vokietiją. Dabartinė liuteronų bažnyčia architektūriškai vertinga savo santūriomis renesansinėmis formomis. Šio stiliaus paminklų Respublikoje nedaug tai išliko. 1949 metais sovietinė valdžia konfiskavo bažnyčią ir pavertė ją sandėliu. Bažnyčios vidus buvo sunaikintas, sugriautas altorius, sakykla, suolai, paveikslai, vargonai ir visa kita. Bažnyčioje tuo metu buvo laikomos gyvulių odos apipiltos druskomis, kurios įsigėrė į bažnyčios sienas ir ėmė jas ardyti. Viena navė, evangelikų liuteronų bažnyčia, unikali dėl viduje išlikusios originalios 17 amžiaus sieninės tapybos. 1975 valdžia bažnyčia restauravo ir joje įrengė parodų salę. Tuomet interjero sienose buvo aptikta 17 amžiaus fresko, ties altoriumi Švento Petro ir Švento Povilo. Pietinėje sienoje evangelistų Švento Luko ir Švento Jono, o šiaurinėje Švento Morkos ir Švento Mato atvaizdai. Beje, tai vienintelis atvejis Lietuvoje, kad liuteronų bažnyčia būtų buvusi taip išpuošta sieninė tapyba. Taip, nelabai puošdavo, nors vėlgi, jeigu nuvykę į Skandinavijos šalis, ypač į Švediją, pamatytumėte bažnyčias, kurios praktiškai nesiskiria nuo katalikų bažnyčių, kuriuose yra ir nemažai ir bažnytinio meno. Lietuvoje, taip, Lietuvoje freskos ir šiaip bažnytinis menas, religinis menas liuteronų bažnyčioje yra labai retas reiškinys, tai praktiškai tik tai mūsų bažnyčioje yra freskos, kurios išlikė iš 17 amžiaus. Ir negalime jų kol kas restauruoti ar konservuoti, kol nėra sutvarkytas bažnyčios sienos. Ir tai jau yra, aišku, jau žinoma visiems turbūt problema, girdėta ne vieną kartą, kad bažnyčios sienos yra labai drėgnas. Negana to, kad iš tų laikų, kada čia buvo odų fabriko sandėlis, buvo saugomas sūdytos gyvūnų odos, tos druskos įsigėrė sienas, bet yra dar viena problema, paaiškino specialistai, kadangi norimus ir neausių laikų bažnyčiai čia kalno papėdėje yra šaltiniai, ir tas šaltinių vanduo, jis turi tendenciją kilti į viršų. Ir sienomis tas vanduo kyla, dar ir pašina, ir aišku, jį sustabdyti yra neįmanoma. Tai yra tokia
pasako be galo, kovojam su drėgna bažnyčių sienose ir jau antrą kartą bažnyčių sienos tinkuojamas specialiu senuojančiu tinku, kad sugertų drėgmę, sugertų druskas, tačiau ta problema vėl atsinaujino. Prie bažnyčios buvusiose evangelikų liuteronų kapinaitėse palaidoti įžymų 17 amžiaus kėdainiečiai. Šventovėje galima rasti karo inžinierius, tvirtovių specialistų, Jonušo Radvilos gydytojo Adomo Freitaiko, vaistininko, pašto viršininko ir miesto gydytojo Jono Fišerio ir Kėdainių bažnyčios seniūno Fridricho Kaneinio memorialinės lentas. Be to, pirmojo ir antrojo pasaulinių karų metais kapinaitėse šalia bažnyčios buvo laidojami vokiečių kariai. Tai yra koplytėlės, kuriuose dviejose iš jų kadaise buvo palaidoti irgi. Dabar konkrečiai ir nepasakysiu, neįvardysiu pavardėmis, bet tai buvo irgi liuteronų parapijos veikėjai. Vienas iš jų berods ar tik nebuvo Tatlėbenas, grafas Tatlėbenas, kurio čia buvo palaikai. Bet po to buvo perkelti į Sevastopolį. Prie bažnyčios taip yra buvę kapinės. Šiandien rastumėte tik tai du paminklinius akmenius. O kadaise tai buvo nemažos kapinės. Ir iš pradžio jose buvo laidami parapijiečiai, tiesiai bažnyčios šventorija dalis jų. O karo metais buvo laidami kariai. Ir prieš trejetą metų viena vokiečių draugija, kuri būtent to užsiima perlaidojimu vokiečių karių palaikų, tos palaikus atkasė ir jos pervežė į Kauną, į Šančių kapines, kur yra palaidoti vokiečių kariai. Apsilankę liuteronų pamaldose, ne vienas nustemba patyręs, kad čia meldžiamasi lietuvių kalba, kad jose tarnaujama pagal vakarų bažnyčios istorinę liturgiją, o Lietuvą garsinę Mažvydas, Bretkūnas, Donelaitis yra šios bažnyčios kunigai. Pamaldos vyksta pagal Liuterio reformuotą Romos katalikų liturgiją. Praktikuojami tik krikšto ir šventos vakarienės sakramentai. Dalis žmonių dar nustemba išgirdę, kad švenčiame tas pačias šventas, Kalėdas, Velykas, Sekminės ir taip toliau, o užsienio šalyse, kur liuteronai sudaro daugumą, kur, pavyzdžiui, Skandinavijos šalyse, ir toje pačioje Vokietijoje liuteronai švenčia ir šventųjų šventės, kurios Lietuvoje minimos netgi Marijai skirtos šventės. Ir liuteronai, kaip kartais, na, jeigu paklaustumėte ne vieno liuterono, tai daugelis atsakytų tradiciškai. Mes neturim popiežiaus, negarbinam Marijos ir pas mus nėra išpažinties. Tačiau tai nėra visiškai teisinga. Taip, popiežiaus neturime ir Romos katalikų popiežių laikome vyskupu, kaip ir visi kiti vyskupai. Tik tai, na, jis nuo istorinio atžvilgių taip susiformavo, kad Romos vyskupas tapo vyresnis už kitus. Antras dalykas, Marija laikomi lygiai taip pat kaip ir katalikai, Dievo Sūnaus motina ir yra netgi ir mūsų bažnytiniam giesminė, pamaldų knygelėje yra giesmės Liepos antrai, kurios skirtos Marijai. Tik tai skirtumas tame, kad Marijai nesimeldžiam kaip ir šventiesiams, meldžiamės tik tai Dievui, bet gerbėme ir Mariją, ir šventuosius. Antra vertus, šventuosius požiūris galbūt kiek platesnis, nes manome, kad tai vienas Dievas gali įvertinti ir pasakyti, kas yra tikrai šventasis, o kas yra netoks šventas. Labiau, kad visi žmonės yra daugiau ir mažiau Dievo kise nusidėję, jeigu jau taip vertintume moralės požiūrį. Ir patį šventumą žvelgime ne tai kaip ir žmogaus produktą, kaip ir žmogaus darbo vaisių pasiekimą, laimėjimą, bet kaip į Dievo malonę, kurią Dievo žmogus suteikia būti šventam. Na ir su išpažintimi vėlgi nėra teisinga sakyti, kad pas mus nėra išpažinties. Išpažintis yra pamaldų metu prieš komuniją,
žmonės išpažįsta savo nuodėmes bendrai, savo mintise, savo širdyje, bet žmogui norintis gali eiti ir asmenius išpažinties, kaip yra įprasta katalikų bažnyčioje pas kunigą. Tik tai išpažintis galbūt yra kitokio pobūdžio, daugiau taip kaip pokalbio formų. Jeigu žmogus nori pasikalbėti, žmogus nori patarimo, galbūt žmogui kažkas tai sunku ant dušės, jis gali ateiti pas kunigą išsipasakoti, pasiklausti, jeigu jis to žmogumi pasitiki. Kad kunigystė ne tik pareiga, tarnystė, sako kunigas Arvydas Malinauskas. Sekmadienis, kada būna pamaldos, atsigaunu, pasijaučiu sustiprėjęs. Evangelikai liuteronai įpratę branginti Dievo žodį. Net jų giesmės teikia savotišką tikėjimo išpažinimo sampratą. Evangelikų liuteronų parapijose ypatingai stiprus bendrumo, vienybės jausmas. Žmonių nedaug, juos visus gali gerai pažinti. Labai pasilgstu čia anksčiau užsukdavusio jaunimo. Jaunimo ateina šiek tiek yra savų parapijiečių, kurie turi vaikus. Prieš keletą metų, prieš 3 metus buvo gan daug jaunimo šitoje bažnyčioje. Ir jei būtumėte lankysi prieš 3-4 metų, tai bažnyčioje pamaldų metu būdavo toks labai įdomus vaizdas. Vienoje pusėje sėdi parapijiečiai, o kitoje pusėje jaunimas, tokiam originaliom šukosenom, pusiau pankiškom, su auskarais nosise. Tai rinkosi čia Kėdainių, tai taip galima pasakyti, gotų bendruomenės jaunimas, kurių būdavo 2 tokios tuo metu vietos susirinkimo arba prie Nevėžio, arba šitoje bažnyčioje. Jie taip gan netikėtai čia toje bažnyčioje atsidūrė. Prisimenu, vieną sekmadienį pastebėjau prie durų stovinčius pamaldų metu 2 vieną vaikiną ir merginą, kurie pabuvo iki pamaldų galo ir išėjo. Po to kitą sekmadienį jų atėjo 5 ar 6. Galiausiai taip daugėjo, kol susibūrė čia jau apie 20. Ir netgi paprašė kunigė, gal mes galim savo chorą bažnyčio susiorganizuoti. Tai žodžiu, iniciatyva kilo iš jų pusės. Ir kągi buvo choras netgi jaunimo bažnyčios, kurie važiavo į evangelikų liuteronų jaunimo chorų šventę. 3 metus dalyvavo šalies liuteronų bažnyčios organizuojamose stovyklose ir garsėjo Lietuvoje, kalbėdavo Kėdainių pankai, atvažiuoja. Kaip praktiškai jo visi jau baigė vidurinės mokyklas, kai kas išvažiavo studijuoti į didmiesčius, kai kas išvažiavo dirbti ir studijuoti ir į užsienį. Jis tai buvo gan tikrai geri vaikai, nemaža dalis jų lankė gimnaziją ir dabar, žinau, ne vienas jų studijuoja Anglijoje. Va, ir buvo toks tikrai smagus, geras laikas, dabar šiek tiek aprimo, dabar kitas rūpestis, galvos skausmas, kuris, aišku, mane lydi nuo pat pradžios, kada šitoje parapijoje pradėjau darbuotis, tai yra bažnyčios remontas, kuris dar norėčiau, kad kuo greičiau užsibaigtų, bet situacija tokia, kad dar tikrai dar nemažai metų praeis, kol galėsim džiaugtis sutvarkytą, remontuotą bažnyčią. Norėčiau priminti tą esminę tiesą, kurią skelbia Kalėdų šventė. Būtent Dievas tapo žmogumi. Ir kada, jeigu taip pabandytume gerai suvokti, įsimastyti šitą tiesą, mes suprastume, kad Dievas nėra jau toks tolimas, kaip kartais mes patys savo vaizduoti jį nukeliam kažkur toli į dangų, už debesų. Bet Dievas tapo žmogumi ir tai yra esminis toks lūžis, aš manau, visų religijų istorija ir žmonijos istorija, kurį įnešė krikščionybė. Būtent, kad Dievas pats tapo žmogumi ir krikščionybė. Krikščionybė kaip religija, tai yra būtent labai labai žmogiška religija, kuri moko žmonės ieškoti Dievo esančio tarp mūsų, esančio mūsų kasdienybėje. O ne vien tik bažnyčioje, ne vien tik tai laukti, kada mes su juo susitiksime ten po mirties. Tai būtent norėčiau palinkėti, kad atpažintume Dievą, kuris yra tarp mūsų, kuris yra mumyse žmonėse.